Sveiki, trečioji Bike Adventure diena ir prie visų dalyvių prisijungia dar tie dalyviai, kurie važiuoja 2 dienas, pasirinko 2 dienų distancijas. Na ir keliamės į startą. Tai šiandien laukia mūsų 33 km ir 970 metrų sukilimo. Po vakar incidento susiūti bipsai, aišku, kojos, rankos truputį apibrūžintos, bet, jaučiuosi visai neblogai, tai keliaujam tiesiai į startą. Štai po kairė man stovi Paulius Čeponis, Reilbin narys ir ačiū jam beje, jis man skolino boa. Bet pavyko kažkaip savo batus susiremontuoti šiandien, tai startuoju visas realiai susitaisęs. Ir trečiasis etapas neišimtis nuo kitų etapų, vėl iš karto įkalnė, netrumpa įkalnė, stati, bet tokios rimtos neutralizacijos irgi, tai tenka nemažai padirbėti, bet dalyviai prasiskirsto bėgant keliems kilometrams ir tada, aišku, susiskirsto pagal pajėgumus greičiau. Pradžioje buvo ir asfaltinio atkarpų sukilimo, tai visas trasos GPX šiandien labiau nusidriekęs į šiaurinę pusę nuo miestelio, tai visi tie treiliukai bus realiai nauji, nesikartos nuo tai, kas buvo praėjusias 2 dienas. Keliamės į 6 kilometrą ir štai jau baiginėjasi tas pirmasis kalniukas. Štai sukame į single trackus, kurie pasirodė gan techniškai sudėtingi. Ir pradžioje tie single trackai irgi kilo dar į viršų. Pasirodė, kad single trackai techniškai sudėtingesni negu muflonuose, posūkiai aštresni, ne viskas taip švaru ant tų single trackų. Bet aišku, jėgų dar kol kas pradžioje yra, pavyko tą kalniuką neblogai užlipti, pasidaryti šiek tiek to gepo nuo kitų varžovų, tai galėjau nuokalnėse šiek tiek būti gal kiek ir atsargesnis, nes žinau, kad nuokalnėse tikriausiai būsiu lėtesnis negu daugelis varžovų. Okay, from left, thank you. Jau pradedama po truputį leistis, atėjom štai prie medijos, papozuojam ir lekiam tolyn žemyn. Aišku, reikia būti protingam, šitą single tracko tikrai nežinau, važiuoju jį pirmą kartą, tai nežinau, kas laukia už kiekvieno posūkio, reikia būti labai atidžiam. Menkiausia klaida gali ir nuo skardžio nuskraidinti. Štai priekyje turiu vieną varžovą, stengsiuos nuo jo neatsilikti. Gerai yra prisikabinti prie varžovo ir sekti jo tempą, ypač kai nežinai tų single trackų. Trasų žymėjimas visomis dienomis tai puikus. Prieš kažkokias pavojingesnės vietas tikrai yra ženklų. Štai 3 šauktukai būna dažniausiai pažymėti ir jie tikrai dažnai pažymėti, tai iš karto nuteikia pasiruošti kažkam. Tai žymėjimas kol kas 10 balų. Na, čia jau matome sportininkus besiremontuojančius. Štai padanga sprogusi. Kitas varžovas vos už keliasdešimt metrų
stovi ir irgi remontuojasi dviratį, tai irgi galėjo būti rimtas kritimas į griovį. Tai šiose vietose tikrai galbūt protingiau būtų neperspausti, kad tos varžybos nesibaigtų arba kažkaip nepakenkt savo labiau. Lemą, tų akmenų dydis. Nusileidimai čia buvo labai akmenuoti, didžiai gal kamera nepertikė to, bet sudėtingumo buvo tikrai pakankamai. Paulius Čeponis mėgaujasi nusileidimais, čia jo stiprioji pusė. Pamišėlio režimu važiuoja čia. Aišku, puikiausiai nusileidžia nuo to kalniuko, aplenkė nemažai varžovų. Minėjo, kad iki manęs važiuodamas dar tuo single tracku apsilenkė beveik 12 dalyvių. Tai va, tai puikus skilsai atsipirko čia jam. Praskrydo Pauliukas. Tiesiog sendit. Bet vakar tas sendit, tai žinai, kaip atsidūriau. Tai štai jau baiginėjasi tas nusileidimas nuo to didžiojo kalno. Tikrai ilgas ruožas. Nėra kada valgyti. Atrodo, kad leistis turbūt turėtų būti lengva, bet kai matai tokį kiekį akmenų, tokį kiekį šaknų, griovių, duobių, tai kūnas visas įsitempęs. Po antros dienos jaučiau, kad vietomis Wolfpack speedai, ypač priekinė padanga, kažkaip neturi to sukibimo. Tai jo, galbūt jau reiktų atsinaujinti man tas padangas, nes iš tikrųjų dar lyg ir atrodo, kad yra tos vadinamos mėsos ant padangos, bet sukibimas tai ženkliai prastesnis. O čia prieki varžovas stipriai krenta. You good? Be careful. Po to pastebėto kritimo kažkiek tai susikauščiau, bet greičiai tokie dideli, kad tu labiau stengiasi susikaupti, negu išsigąsti jau. Ir išlindę iš to nusileidimo turim nemenką sukilimą. Pradėsim kopti vienu stačiausių įkopimų procentaliai žiūrint. Tai čia vargelio tai tikrai buvo. Atstumo atžvilgiu žiūrint, tai nebuvo ilgas įkopimas, bet jis buvo labai status. Tai energijos išeikvota nemažai. Pasipildom fit zone šiek tiek vandens, atsigeriam ir tęsim varžybas toliau. Po fit zonos praėjus keliems kilometrams jau atrodo, kad to sukilimo kaip ir gana, bet turėsim dar vieną ir šitą irgi tokį brutalų. Tai šitas man jau energijos atėmė maksimaliai, į pabaigą jau buvo be galo sunku. To sukilimo šiandien atrodė jau tikrai per akis buvo. Smagu pažiūrėti, kaip organizatorių motokrosinis lipa į kalną. Nu, mums čia reikės dar pakentėti. Naryšo. Visiškai.
nusileidimo segmentas, dalyvis štai mane praleidžia. Jis važiuoja su hardtail tipo dviračiu, tai nuokalnėse labai smagu, kad praleido iš tikrųjų, ypatingas žingsnis. Na, čia su dar vienu varžovu, kurį matysite ir video pabaigoje. Į pabaigą trasos kažkaip susikooperavome. Štai mus lenkia beje elektrinių dviračių įskaitos lyg ir lyderis. I'm so shitty in the downhill. I'm too, man. I'm from Lithuania, so I don't have mountains. I'm just learning now. Yeah, then respect for you. Thanks. Lygumoje elektrinių lyderis taupo tikriausiai bateriją, tai pavyksta truputį pasidėti ant jo rato. Elektra pabėgo į kalnį, o mūsų laukia, kas čia laukia, 5,3 km kalniukas. So sit back, enjoy, have fun. 700 metrų liko iš tų 5 kilų. Tai kalniukas nebuvo status, bet šitas būtent buvo labai ilgas. Come on, Okay. Pasiūlo kolega atsisėsti ant rato, visą kalną stengiausi aš vesti. Štai pavyksta dar aplenkti dalyvius mum nuokalnėje. Šaunu dar sprintą paskutinėme kalniuke. Bandau šiek tiek atsiplėšti, kad likusioje trasos dalyje, vos keli kilometrai buvo jau likę, kad jau tikrai manęs niekas nebeaplenktų. Štai artėjom prie trečios dienos trečiojo etapo realiai finišo. Gerinu savo grupėje rezultatą. Šiandien pavyksta atvažiuoti 13 vietoje jau. Tai kiekviena diena vis geresnė. Good job, my man. I think Yeah, I see. one before last up here, I was so dying on your wheel. I needed to dig so deep. Oh my God. Nice. Great Nice job. Really fun. What's your name? Bart. Thomas. Nice to meet you. Yeah, you too. Right. Yeah, thanks. Good job, guys. Nice ride. Nu ką, po trečio etapo. Sunkus šiandien. Ta įkalnė, tas descentas toks sunkus, tai... Nu, bet sakau, atrodo, jo kenti, kol važiuoji, bet finišuoji, tai jauties, kad kažką įveiki tokio, wow. Tik viena pastaba savo. Daugiau nebūkint apartamentų kalne, nes grįžt kaip sunku. Iki rytojaus, chebrytė.